Audrius Bačiulis. Algis Romanovskas. Sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Temas matot, kaip visada tradiciškai. Ir pirmoji tema kažkas apie Ameriką. Nu, žinok, reikia. Reikia, nes jau kiek, jau beveik antrą savaitę dirba nauja administracija Baideno. Žmonės klausia, tai kaip tenai, nes kažkaip visi kiti pranešėjai, kurie labai džiaugiasi tą pergalę, yra taip keistai aprimę. Na, ir nestebina, kadangi pildosi visos pesimistinės prognozijos, kaip jau būtų liūdna. Nes, na, aš absoliučiai, Andrius Užkalnis labai gerai pasakė, kad Baidenas, kaip Šimašius, kai tapo meru po Zuoko, atšaukė visus Zuoko sprendimus, kuriuos galėjo atšaukti, vien iš principo, nes jie buvo Zuoko sprendimai. Tai linkai tą patį išdarinėja Baidenas, kur, kadangi Amerikoje sprendimai priiminėjami dviem būdais. Tai yra, arba tai būna prezidentas, kaip administracijos vadovas, kreipiasi į kongresą ir kongresas patvirtina, tai yra jau neatšaukiami sprendimai, arba prezidentas išleidžia savo vykdomuosius dekretus, kuriuos kitas prezidentas gali atšaukti, nes tai ir prezidentas davė, prezidentas atėmė, kaip viešpats dievas. Na tai Baidenas... Kaip institucija. Jo, Baidenas šitą kaip šiam savaitgulį jau buvo atšaukęs berods 34 ar 36 Trumpo įsakus. Na, daug per tiek laiko. Net, žinai, įdomus dalykas, kad kada Trumpas tapo prezidentu, buvo tik išrinktas, jis irgi per savo pirmasias kelias savaitės priimė 6 dekretus. Ir tada visi demokratai šaukė, kad čia yra diktatūra, nes kur tai matyta valdyti dekretais. Dabar patys valdžio ir dar svarbiausia Baidenas visai neseniai, matau, net po išrinkimo ko gero, vienoje televizijos laidoje išnekėjo, kad na, čia tie dekretai, tai čia nieko panašaus pas mane nebus, dabar varo viena po kito. Mhm. Ir aišku... Tai dekretas atšaukimas dekretų taip pat, tai iš esmės daro tą patį. Taip, tik kiekis visai kitas. Na taip, taip. Na, bet tarp tų, kurios atšaukia, yra keli, kurie... Netiesiogiai, bet ir mūsų įtakoja, tai yra pirmiausia susiję su Rusija. Tai didžiausia Baideno dovana Putinui, kuri šiaip jau buvo žadėta prieš rinkimus, ir mes dar, kai prieš rinkimus darim laidą apie tai, dėjom tą Rusijos televizijos interviu su Putinu, kur jisai kalbėjo, jog Baidenas būtų geriau, nes Baidenas žada grįžti prie strateginės ginkluotės apribojimo sutarties. Na ir aišku, vienas pirmųjų dekretų ir buvo tas, kurio Baidenas panaikino Trumpo dekretą išeiti iš tos sutarties. Ir po to pasiskambino su Putinu, džiaugiai jie apie tai informavo. Putinas apie tai informavo Rusijos valstybės dūmą ir čia, palauk, užvakar berods Rusijos dūmą. Rusijos dūmą patvirtino berods ketvirtadienį, o penktadienį Putinas pasirašė, kad Rusija lieka strateginės ginkluotės apribojimo sutartyje ir ten tikrai Rusijai didelis džiaugsmas. Nes iš esmės šitas Baideno sprendimas leidžia jiems taupyti krūvą pinigų. Ir, nes tokiu būdu Amerika atsisako Trumpo idėjos priversti Rusiją sėst prie derybų stalo tiek dėl strateginės ginkluotės, tiek kas itin svarbu Amerikai dėl Trumpo vidutinio nuotolio raketų sutarties, įtraukiant į ją Kiniją. Nes tai, nes Amerikai labai svarbu, kad Kinija irgi pribotų savo raketinę ginkluotę, kuris siekia pietų Kinijos jūros visus šitas ginčytinas teritorijas. Tos ginkluotės varžybos nebus. Nes viskas, sutartis lieka ir spaudimo instrumento Rusijai nebelieka. Nieko gero. To labiau, kad šiaip jau Amerika jau buvo tam pakankamai ir taip pasiruošus, kadangi aš atsiminu, kaip tik pernai šituo laiku, kada čia visokie jau tenai biudžetai tame tarp ir korporacijose išlenda į viešumą. Žurnalistai, kurie rašo apie karybą, užklausė Raytheon, tai yra viena iš... Nu, irgi nesiginčiai, kaip jie tarima. Aš supratau, ką tu pasakėjai, tai Raytheon. Raytheon, jo. Tai yra viena iš nedaugelio Amerikos aukštųjų technologijų kompanijų, kurios gamina vien karinę ginkluotę, raketinę. Jie pasakė, kad šalia tų visų kitų kontraktų, jie turi 2,8 milijardų valstybinį kontraktą tyrimiesiams darbams ypatingo slaptumo programai. Ir iš karto visi tie, kurie apie tai išmano, pradėjo aiškintis, gerai, kas čia gali būti per programą, jeigu tuo metu jau tokie, kurie skaitėsi, kaip ypatingai pažengos programos susijusios su
hipergarsinė ginkluotė, jas visas buvo laimėjęs Lockheed Martin. Naujų raketų karo lėktuvams sukūrimą irgi Lockheed Martin laimėjo. Tai visi sakė, tai ką ten tokio daro Raytheon? Na, neaišku, bet pamatyti kažką tai darė. Arba bent jau tiesiog projektavo valstybės užsakymų. Tai yra tie Trumpo žodžiai, kad jeigu Rusija norės, aš jam duosiu tokias ginklavimus į varžybas, kad laimėsime vienus vartus, tai buvo netušęs grasinimas, o pagristas pinigais. Na, dabar ką? Dabar atšaukta visas šitas dalykas. Antra dovanėlė, kur irgi buvo šiaip jau žadėta, tai pats pirmas apskritai Baideno dekretas, kurio jisai sustabdė, atšaukė leidimą tiesti naftotiekį iš Kanados į Amerikos gamyklas, kurios pritaiktos perdirbti sunkiają naftą, tai yra ta nafta, kurią Kanada išgauna iš savo skalūnų, tai transportuojama per pusę Amerikos į tenai Teksas ir aplinkų esančias gamyklas, kurios pritaikytos sunkiai Venezuelos naftai ir perdirbamos tenai. Venezuelos, sakai? Ne, jos, kada jis yra Teksase ir tenai kitur pakrantėje, toje rytinėje, buvo pastatytos naftos gamyklos, kurios buvo pritaikytos priimti sunkiai naftą iš Venezuelos ir iš Afrikos. Okay. Ir ta nafta savo konsistencija yra labai artima tai, kurią išgauna Kanada iš savo skalūnų. Na ir ten buvo paskaičiuota, kad paprašiau pastatyti naftotiekį per pusę Amerikos, negu statyti gamyklas prie Kanados sienos. Ir ten kelios linijos to naftotiekio jau veikia ir dabar buvo nuspręsta tiesti dar vieną, kadangi Kanada spartina gamybą. Gavybą. Gavybą. Atitinkamai Amerika perdirba ir Amerika gali eksportuoti tiek žalią naftą, tiek naftos produktus, kas labiau apsimoka. Ir tokiu būdu buvo mušamos ir pasaulinės naftos kainos, ir degalų kainos, ir Venezuela statomai vietą, ir svarbiausia, ir Rusijos, ir iš to kišenės tuštėjo, ir tuštėjo kišenės visų arabų šeichų. Tai yra, Amerika buvo prie Trumpo pasidariusi, nes Trumpo irgi vienas pirmųjų dekretų, tai buvo būtent leisti tą naftotiekį statyti. Amerika buvo pasidariusi naftos kainos reguliatorė pasaulinę. Kiek ir bandė Putinas tenai su arabais tartis, kad kažkaip tai tą kartelį OPEC'o palaikyti, nu, kai tik tai jie pakelia kainas, įsijungia iš karto Amerikos ir Kanados skalūnų pumpuotojai ir viskas, kaina krenta. Na ir kadangi Bidenas buvo tą dalyką žadėjęs iš anksto, tai Kanados premjeras Trudeau ir dar keli ministrai dar iki rinkimų, smarkiai iki rinkimų, važiavo pas Bideną šnekėtis ir sakė, nu, būk žmogus, nu, bent jau pasitark pergalės atveju su mumis dėl šito dalyko. Nevelnio. Tai čia Bideno pažadai tartė su sąjungininkais. Na ir trečia, neplanuota ir aišku malonė, nors ir smulkių dovanėlė Rusijai, tai kaip šią savaitę Bidenas sustabdė ginkluotės pardavimo kontraktus arabams. Saudo Arabijai ir Jungtiniams Arabų Emiratams, tai būtų vienas pačių turtingiausių įlankos valstybių. Greta Kuveito, tik tai tiek, kad Kuveitas ten turi butaforinę armiją, o šitie ten jau, nu, labiau jie kariauja. Ir Saudai, ir Emiratų šeichai, jie kariauja su tais hučių sukilėliais šiaurės ir pietų Jemene. Ir dabar jau kontraktų vertės nesimino, bet ten 100 milijardų buvo. Na ir ten F-35 figuravo. Kaip? Ir F-35 figuravo. Taip, ten ir F-35, ir raketos, prasme, ten daug labai modernios ginkluotės už labai daug milijardų. Ir aišku, tai Rusijai didelis džiaugsmas, nes dabar visi arabai žiūri su pavydu į turkų sultoną Erdoganą, kuris nusipirko rusiškų priešlėktuvinių raketinės gynybos sistemų ir kuris kalba, jog galbūt rusiškų karo lėktuvų pirks. Nes, nu, Amerika pasirodė nepatikimas partneris. O Rusija patikė Erdoganui viską, nors NATO jisai yra. Ir turint galvoj, kad arabių šalių rinka buvo viena iš pagrindinių tų, kurias Rusija visą laiką taikėsi, ir galim prisiminti, kai buvo tų pačių hūčių sukilėlių ataka prieš Saudo Arabijos naftos perdirbimo centrą,
kur Patriot sistemos nesugebėjo numušti šitų savo darbų dronų. Tai Putinas visiškai gal kiek su pašaipa, bet rimtai pasiūlė saudams, tai žinot, sako, kam jums to amerikonišką techniką pirkit geriau mūsų, mūsiškai pritaikyti ir numušinėja. Mes, sako, jau Sirijoje atkalė. Nu, tai aš manau, kad jeigu iš tikrųjų Bidenas iki galo nutrauks, dabar jis kol kas pristabdė, bet jeigu jis iš tikrųjų nutrauks kontraktus, nu, tai saudai tikrai jis pas rusus. Tai aišku, galbūt ne kosminės sumos, bet vis tiek, žinai, vienas kitas 100 milijardų kišeniai pravers. O, tai čia, kai sakam, iš prezidento veiksmų, o šiaip ką? Na, aišku, korupcija, plėsti, Baideno sūnus, kuris ir taip jau tyrimas antrus metus federalinių tyrimo biuro dėl mokesčių nemokėjimo. Jisai buvo pasižadėjęs, kad jeigu tėtis bus išrinktas prezidentu, tai jisai pasitrauks iš Kinijos finansinių institucijų, kuriuose jisai kartu su Kinijos valstybiniu banku sėdi ir turi 20% ten berods 10 milijardų vertės fonde investiciniam. Tai aišku, niekur jis nepasitraukė. Baideno broliai buvo žadėję, kad jie, jeigu jų broliukas laimi rinkimus, tai kad jie niekaip nenaudos jo vardo savo lobistinėje veikloje. Aišku, naudoja. Na, su Kamala Harris yra šiek tiek paprašiau, bet ir jokingiau, nes neturi dukras, švelniai tariant, ne pačią didžiausią gražuolę, bet kai mama tapo viceprezidentė, tai dukra iškart gavo kelių šimtų tūkstančių dolerių vertės kontraktą modelio agentūroje. Nancy Pelosi, atstovų rūmų pirmininkė, jo, kaip jinai pati, tai kaip ir nekalta šiuo klausimu, bet jos vyras turi investicinį fondą nemenką. Na ir tas investicinis fondas nusipirko, sakym taip, pirko opcioną Teslos akcijoms statant ant kainos padidėjimo. Na ir Bidenas paskelbė, kad jo vyriausybė skatins žalią energetiką, įskaitant elektromobilių gamybą ir taip pat užpirks administraciją vien tik tai elektromobilius. Savime suprantama, Teslos akcijos šoko į viršų. Na ir jie užsidirbo ten per mėnesį su uodegyte už milijono dolerių. Tai yra šiaip jau legalu, čia, kai sakoma, teisiškai nelabai prisikiši, na, bet turint galvoj, kad prezidentas teiks tą įstatymą į kongresą, kongresui pirmininkauja Pelosi, nu, tai dabar įsivaizduokim, kad vat, prieš pernai metais, kai dar buvo na valdžia, vyriausybė pateiktų, pavyzdžiui, Seimui pasiūlymą atleisti visus trašų importuotojus to mokesčių ir dar subsidijuoti, kad jie geriau treštų lietuvišką dirvą. Nu, ir Seimo daugumai faktiškai vadovauja Karbauskis. Įsivaizduoju, koks triukšmas būtų. Taip. Nu, Amerikoje kol kas apie tai, tiesa, apie visus tuos daugumą korupcijų dalykų rašo pagrindė tik tai dešinioji žiniasklaida ir Fox televizija, bet vat kas man krito į akis, kad apie Bidenų šeiminėlės korupciją jau rašo ir didieji, skaitant Washington Post, kuris šiaip jau buvo, na, kišeninis leidinys. Ir aš turiu tokią sąmokslo teoriją, kad šiaip jau Bidenas arba bus tampamas už virvutės šito dalyku, nes, paklausyk, jeigu jau federalinis tyrimų biuras antrus metus kapsto tą jo sūnaus korupciją, tai ten tikrai kažką tai rado. Ypatingai mokesčių nemokėjimas tai yra pakankamai žiauriai baudžiamas. Ir nors Bidenas formaliai turi prezidentinius įgaliojimus įsakyti federaliniam tyrimų biurui nutraukti tyrimą, nes tai yra, federalinis tyrimų biuras yra jo instrumentas. Prezidentas pasakė nustojo tirt, nes jūs jas tiesiogiai pavaldus, bet jūs įsivaizduoja, koks skandalas būtų, jeigu dabar Bidenas imtų ir lieptų federaliniam tyrimų biurui nutraukti jo sūnaus korupcijos bylą. Tai čia pirmas dalykas, tai yra geras instrumentas jį patampyti. Antras dalykas, jeigu jis jau dabar jis pasirašinėja tuos dekretus, žiūrėdamas iš pargalkę ant rankos, jis pasirašo, žinai, ir pašneka į kamerą, bet ką aš pasirašiau, tai jis iš atminties nesugeba. Nu, tai va, aš nenustepsiu, jeigu kadencija baigs prezidentė Kamala Harris. Ne. O šitam bus pasakyti draugiškai, klausyk, tu jau taip... Chruščiovė.
Jo, tu maždaug jau ir taip demensinis. Tai pasirink, ar tu savo norą pagal 35 straipsnį, kuris prezidentui leidžia paskelbti apie savo neveiksnumą dėl ligos pasitraukti. Ir tada federalinis tyrimas, naujoji prezidentė įsako FBI nutraukti tavo sinaus ir broliukų bylos tyrimą. Arba, nu, arba žiūrėk, ir apkalta gali būti. Mhm. Čia, žinai, atėjo, nors valdžioje dabar įsėdi dar seniai demokratų partijos, bet tie seniai jau iš tikrųjų seniai. Ir Pelosi, ir Maxine Waters, ir šitas, ir pats Bidenas, ir daugybė ten kitų, jie jau yra nuo 70 ir su pliusais. Šita Pelosi, tai šis, man atrodo, 80 jau yra peržengus. O čia atėjo gauja jaunų vilkų ir ypatingai vilkių, kurios irgi nori. Ir ten bus pjautinės dėl pirago nevaikiškos. Žiūrėsim. Žiūrėsim. Ar dar vienas klausimas, grinai lietuviškas. Aš tiesiog nemačiau savo laikų poreikio komentuoti apie tai, nors buvo užklausimų, tiek ir iš patronų pusės, tiek ir Facebook'e ten klausinėjo, ką aš galvoju. Bet aš žiūriu, kad jau nevaikiškai įsisiubavo tas dalykas, tai... Karoblis spėjo. Ne, tai kad prezidentas atsisakė skirti ambasadoriais Linkevičių ir Karoblį. Mhm. Ir liepa čalti. Ką? Žiūrėk, yra paprastas dalykas. Ambasadorių skirimas yra prezidento diskrecija. Mhm. Ir nors tenai, kaip sakome, vyriausybės teikimu, bet visais laikais niekados joks užsienio reikalų ministras ar premjeras neteidavo pas prezidentą su viena kandidatūra į vieną ambasados postą. Niekados. Visados atnešdavo kelis, nes tai yra prezidento diskrecija, ką jisai nori, ką jisai nenori matyti. Kelis tam, kad išsirinktų, ne? Taip, kad išsirinktų. Ateitės, kad žinot, ekscelencija, mes vat, dėl įvairių klausimų manom, kad vat, ir šitas būtų geras, ir šitas būtų geras. O čia, kai sakoma, jūsų reikalas. Dabargi, iš esmės, buvo toksai karas po kilimu ir labai stiprus karas, nes šiaip niekam nebuvo paslaptis, jog ministras Linkevičius jau buvo iš anksto savo nusimatęs ambasadą Vašingtone. Nes jisai taip yra įpratęs, kad pasėdė kadenciją ministrų, paskui jeigu rinkimai nepaina, tai važiuoja, nu, jis anksčiau važiuodavo į NATO ambasadorium. Dabar, kadangi NATO ten jau viskas užimta, vietų nėra, nu, tai į Vašingtoną. Aš pilnai suprantu, nu, jis buvo pripratęs šitai pelktis. Karoblis irgi atėjęs iš diplomatinės tarnybos, profesionalus diplomatas, ir aš galvoju, kad kada jį Grybauskaitį pasikvietė, jinai matyti irgi jam buvo ką nors pažadėjus. Bet tai vienas dalykas, nieks to negali pažadėti iš anksto 100%. Antras dalykas, kaip minėjau, yra prezidento diskrecija. Ir šiaip, ir karas buvo tarp Urmo ir vyriausybės ir prezidentūros labai rimtas, nes vėlgi, Nausėda, kaip visi žinojo, buvo nusimatęs į Briuselį atstovų prie Europos Sąjungos, pamiršau pavardę dabar kažkokį tai savo, kuris jo štabe ten dirbo. Bet irgi profesionalą, ne iš gatvės atėjusi. Na ir kaip galiausiai matyt, Nausėda, aišku, jisai trenkt kumščių į stalą nemoka, bet pasakė labai aiškiai, kad nevažiuos šitie. Ir aš pasakysiu, kad yra labai teisingas sprendimas, nes man jau labai seniai nepatinka tas supainiojimas vis labiau plintantis valstybės tarnybos ir valstybės politiko darbo. Nes ministrai yra valstybės politikai, tai yra politinės figūros, kurie turi formuoti politiką. O ambasadoriai, kaip ir visi kiti ministerijų tarnautojai, neskaitant viceministro, kuris irgi būna politinio paskirimo, jie yra valstybės tarnautojai ir jie vykdo tai, ką jiems pasako politikai. Ir dabar įsivaizduokim, jeigu, kaip sakau, iš tą plinta liga, jau pas pirmas Linkevičiaus paskirimas buvo politinių požiūrų nesąmonė, bet visi puikiai suprato, jog jisai de facto atlieka viceministro vaidmenį, nes ministrė yra ūsienio reikalų ir Grybauskaitė. Tai sakoma, visi kentėjo šitą dalyką. Bet kita vertus, mes dėl to matom, kad 8 metai, gal net daugiau, mes de facto neturim užsienio reikalų ministro, kuris aiškintų, kokia yra Lietuvos valstybės politinė pozicija vienu ar kitų klausimų. O tik tai pasako, kad nuvažiavom, susitikom, pasišnekėjom, dar kažką. Tai. Aš vis ministro politiko užsienio reikalų ministerijoje aš neatsimenu nuo Žubulio laikų. Kas šiaip jau yra
tiesiog nerimta. Nes politikas privalo, nes ministrai privalo politiką formuoti. Aišku, su prezidentūra kartu, bet jie vis tiek turi būti politikais. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu tu ateini iš sistemos ir grįžti į sistemą, tai būdamas politiniu vadovu, tu pasitvarkai tą sistemą taip, kaip tau reikia, tu vis tiek žinai, kad tu jai grįši. Tai tu arba savo ambasadą pasilaikai, tarkim, visi puikiai žinojo, kad, tarkim, ministras Valionis buvo savo tenai, kaip čia pasakyti, na, užsibūkinęs ambasadą Portugalijoje. Tiesa, ten paskui biškį jam nepaėjo su politiniais klausimais ir teko važiuoti į Rygą, o iš Rygos ne savo noro vėlgi grįžti ir išeiti į pensiją. Bet jisai neslėpė, kad nu, geras oras, darbo mažai. Čia tiesa, nu, vienas dalykas, ką galima pasakyti teigiamoj tuos tiek Linkevičiaus, tiek Roblio norus važiuoti į ambasadas, nes vienas norėjo į Vašingtoną, kitas norėjo į stovų prie Europos Sąjungos. Tai vis tik tai tuose vietose reikia dirbti. Ir jeigu prie Europos Sąjungos dar tenai, nes ten vis tiek yra daug ir lietuvių vyriausia postuose ir tenai važinėja ir premjeras, ten važinėja ir prezidentas, bet jau važinėjo, kol nebuvo viruso. Tai ambasadoj Vašingtone tos masės padėjėjų ir pagalbininkų nėra ir ten reikia žiauriai dirbti. Ir aš sakyčiau, čia buvo keliamas klausimas, na, kaip galima tokį gerą specialistą neskirti ir panašiai. Žiūrėk, į Vašingtoną gali paskirti genijų diplomatinės tarnybos. Jisai sako, vienu užpakaliu per prezidento administraciją, ministerijas, arba departamentus, kurie yra labai, labai nepriklausomi vienas nuo kito. Iš esmės, ten tokio dalyko, kaip ministrų kabinetas nėra Amerikoje. Ten kiekvienas skirtas prezidento ir tvarkosi savarankiškai. Oi, per kongresą, senatą, o dar per konsulatus mūsų, nes, pavyzdžiui, lietuvių bendruomenė yra Čikagoje pati didžiausia, tai nuo Vašingtono iki Čikagos tu nesulakstysi per dieną. Mhm. Amerika reikia... Ne, nu kaip, nu, tai tu gali ryte nus... Mašina, ne. Ne, tai kad ir lėktuvų klausyk tvarkoj, tai tu ryte nuskrisi, tai ką tu spėsi per vieną dieną ten, per pusdienį taip. Sulakstyti, taip, taip. Kad vakarės lėktuvą ir atgal. Va, ir todėl Ameriką reikia imti mase. Ten tiesiog turi būti priimtas rimtas politinis sprendimas dėl ambasados jungtinėse valstybėse išplėtimo, rimto išplėtimo, iš esmės skiriant po... Na, aišku, ambasadorius gali būti tik vienas. Bet paskui po ambasadorius turi būti visa eilė, sakykime taip, ar ten pirmųjų sekretorių, ar kaip ten jie dabar vadinasi, ar ten įgaliotieji ministrai. Turi būti Lietuvos ambasadoje Vašingtone tiek žmonių, kiek Rusijos ambasadoje yra Lietuvoje. O, čia būtų iš vis fantastika. Nes yra daugiau negu Londone, kiek aš žinau. Ne, tai čia būtų... Tai buvo prieš 10 metų. Čia būtų nuostabu, aš netikiu, kad mes tiek pajėgtume finansiškai galiausiai patraukti, bet, na, bent jau po vieną žmogų, kuris dirbtų konkrečiai vienas kongresui, vienas senatui, vienas gynybos departamentui, vienas šitam valstybės departamentui, vienas prezidentūrai, tai minimum 5 ambasadoriaus pavaduotojai tai tokio rango. Privalo ten būti. Šalia to, juos dar turi aptarnauti, na, kiekvienam dar po mažiausiai 2 pagalbininkus irgi su diplomatiniais rangais reikia duoti. Ja. Nes tu taip neplakstysi. Tai kiek dabar yra Vašingtone mūsų žmonių? Žiūrėk, aš dabar bijau pasakyti, bet jie jau yra tikrai nedaug. Galima paguglinti tiesiog. Nu va, tai žiūrėk, pasiguglinti. Vadinasi, turim ambasadorių, o šalia to turim vienas ministras patarėjas, vienas patarėjas, 2 pirmieji sekretoriai, 3 antrieji sekretoriai, vienas atašė ir dar 2 rangus turintis pareigūnai. Pareigūnai, jo. Nes užsienio reikalų ministerija yra statutinė, nepamiršta, ten jie nurašiai valstybės tarnauti, bet iš esmės kaip pareigūnai eina. O tai štai vadinasi... Žiūrim angliškai ir parašyta chief officer. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 žmonių plus ambasadorius. Ir dar vairuotojas. Nu, vairuotojai, tenai ūkvedys, dar kažkas. Tai. Nu, bet tai yra tiesiog nerimta. Nu, dar vat, yra gynybos atašė, komercijos atašė, nu, bet vis tiek per mažai. Tokiai šaliai turi būti daug, sutinku. Tai sakau, čia iš esmės, vat, toksai kiek žmonių, tai turi, vat, vat, 3 kartus padidinti. 30-35 žmonės ambasadoje Vašingtone, tai yra
suprantamas dalykas ir natūralus. Ir aš nemanau, kad būtų didelis pasipriešinimas kur nors Seime, aš jau nekalbu apie Užsienio reikalų ministeriją, kad skirti ir finansuoti. Jeigu labai reikia, galima sumažinti atstovavimą kažkur tai kitur. Nes tai aš gerbiamas Nausėda, gerbiamas Gabrielių Landsbergį, prašom padidinti mūsų atstovybę Vašingtone trigubai. Aš garantuoju, kad Seimo Užsienio reikalų komitetas pritars, nes Žygis Pavilionis, kaip pas buvęs ambasadorium. Svarbiausia, kad mes ten pritarėm. Visa kita yra tik tai minorinės smulkmenos nevertos analizės. Va, tai tiek apie šitą dalyką, bet sakau, kas yra, kas man ypatingai nepatiko šitoje situacijoje, kad akivaizdžiai kažkuris tai iš tų nepaskirtųjų, aš netgi spėjau, kuris, pradėjo kaip, nu, kelt klausimą į viešumą ir didarys spaudimą per žiniasklaidą. Mhm. Nu, taip nedaroma. Jeigu jau tavo prezidentas pasakė, kad nebūsi paskirtas, tai būk malonus, atsidėk skirtą laiką, juosgi neišmeta į gatvę. Jie patenka tuos vadinamosius ambasadorius specialiems pavedimams pareigas. Mhm. Ir nors jį vadino taip pašaipį atstojininkų ar dramblių kapinėm, bet... Dramblių kapinėm čia iš GRU terminijos ir KGB. Ką? Nu, įvairiai. Nu, tai atstojininkas irgi iš rusiškas terminas. Be abejo. Bet čia aš turiu minį iš akvariumo su oru, kad dramblių kapinės. Klausykau, kodėl jis nepatvirtino tokių efektingų ministrų, ypač Karoblį, turint omenyje? Čia jis tiesiog užsivažiavo, nes pavėdė... Palauk, ką turiu galvoj ministrų? O, atsiprašau, ambasadoriais. Aš manau, arba jisai turėjo kažką tai savo nusimatęs, arba jisai iš tikrųjų visiškai logiškai masto, kad jeigu jau tu iš valstybės tarnybos nusprendė ateiti į politiką, turi būk politikų. Aš jau nekalbu apie Linkevičių, kuris partinis. Šiaip jau, nu Karoblis tiesa iš nepartinių, nu, bet vadinasi, nu ras jam kitur vietą, nes šiaip jisai profesionalas kaip ir geras buvo, bet tas pasakymas, kad reikia atauštyti, šiaip čia prisikabino, kad formuluotė bloga, žinai, nu palauk, bet tai ne juridinė formuluotė, kai sakė, o tai supratimo, kad tu ataušk nuo politikos. Tu tik sėdėjai politiniam poste. Tai pabūk bent keletą metų, vat, prašyk prisiminimus išsamius. Kad įpėdiniai žinotų, kokios problemos būna. Šiaip vienas dalykų, kuris bent jau anksčiau būdavo daromas, kad šitie pervesti į ambasadorių specialiam pavadinimą pareigas, jie tiesiog išsamiai parašydavo savo veiklos ataskaitą. Kad būtų išsaugomas tas vadinamasis institucinė atmintis. Kad atėjęs, pavyzdžiui, jo pareigas naujas ambasadorius, jisai galėtų paimti, tiesiog pasiskaityti, su kuo buvo, kas kaip šnekama, kas... Nu, okay. Kad nei nulį ateiti. Čia yra labai teisingas sprendimas. Išeidamas jis, kol parašys, praeis kiek ten metai, kol parašys, ir naujasis ambasadorius per tuos metus jau ir taip žinos viską, kas vyksta. Tu žinok, nebūtinai. Yra tokių įvairių dalykų, supranti, juk ir taip ataskaitos yra rašomos pastovi. Bet šalia tų oficialių ataskaitų dar būna neoficialių dalykų, kurių tu oficialią ataskaitą nesudėsi. Girtavimai? Tame tarpe. Prostitutės? Nesu tikras, bet visko gali būti. O girtavime, tai taip, tai yra ambasadoriaus darbas. Girtavim, be abejo. Nu, čia... Nu, taip, rimtai. Aš atsimenu šitie... Man pasakojo vienas Lenkų buvęs žvalgybos karininkas, nediplomatinėje priedango irgi dirbdavo. Tai, sakė, renkant į tarnybą, šalia daugybės kitų supranti egzaminų būdavo, apie kurį paskui jau suprasdavo. Tai buvo tikrinamas, kaip laikosi išgėrės. Tai tiesiog būdavo, nu, ateina savaitgalis, ateina koks fainas instruktorius. Nu, klopsai. Nu, atrių pildavo, sakė, nuo dušios ir žiūrėdavo, žinai. Kokios reakcijos, kas užmiega tyliai, kas muštis lenda. A kas ir girtas būdamas sėdi, ausi iškišę, žinai. Ir kitą dieną dar sukaip ataskaitą parašyti. Ant pachmo. Taip. Čia geriausiai. O kas sakė, kad turi būti lengva? Nu, niekas nesakė, kad bus lengva. Tuo labiau jauni dar, kai sakome, visi švieži, žinai, čia tokiem seniam, kaip būdų yra sudėtinga. Nors. Nu, tau tai ne. Jaunam žurnalisto esant, tai tekdavo. Tu atbūni partijos suvažiavimai kokio 5 ryto. Ir paskui 8 ryto kulniuoji į darbą. Ir sėdi rašyti. Ja. Nes į numerį reikia. O ką daryti? Ir paskutinė šios laidos tema, ko gero svarbiausia. Taip. Valdas Rakutis ir visa tai, kas aplinkui jį čia kilo.
Ir aš tas labai paprašysiu be holokausto neįgimo, nes turėsiu išjungti. Algi, žiūrėk. Aš vieną minčių, kurį man kilo ruošinti šitą laidą, aš nepatingėjau, pasiskaičiau ir ką tarpusavyje Facebook'e šnekasi tie vat istorikai, kurie organizavo visą ir Rakučio ir Valiušaičio apjūdymą. Ir ką jie rašė, ir ką rašė mokslininkai, jau tie rimti mokslininkai iš to Zingerio vadovavimo centro, kuris apie visą šitą ir holokaustą yra parašę. Tai man kilo mintis tiesiog beskaitant, kad vis tik tai pas mus iš vis neegzistuoja tokio dalyko, kaip holokausto neigimas. Nes aš tikrai nesugebėjau prisiminti Lietuvoje nei vieno bent kiek dėmesio verto žmogaus. Būtiniam lygmenį debilų yra. Tai... Ne, taip, lauk, aš nekalbu jo. Apie kokius jo. Lėkštučius, žinai, ar kaip jo. Jie vadinasi. Jo, jo. Bet apie tai, kad, kaip tarkim, Vokietijoje, kur holokaustą yra uždrausta įstatymų neikti, nes buvo pakankamai daug tokių... Pas mus, man atrodo, irgi, ir sovietų nusikaltimus, ir nacijų. Ne, tai tvarkoja, bet tai Vokietijoje bent jau buvo ką draust. Ten šiaip jau ir ne vien Vokietijoje, ir daugiau yra žmonių, kurie... Aš tiesa, holokausto neigimo srityje nesu specialistas, nes vieną vienintelį kartą tuo pasidomėjau turbūt kažkokius 10 metų ir skiriau tam, nežinau, gal pusdienį. Paskaičiau, supratau, kad norint įsigilinti tą temą, man reikėtų labai daug skaityti, nes ten yra tonos prirašytos, tiek teiginių, kodėl jo nebuvo, tiek paneigimų, ir kodėl tai yra briedas. Kadangi man tai nei aktualu, nei ką, žinai, aš tiesiog numojau ranką ir viskas. Čia aš galiu truputėlį apsirikti, bet esminis dalykas, aš to, kaip supratau, iš to jau tokio mokslinio bandymo paneigti. Tai kad jis sėdė ir skaičiuoja, na, kiek galėjo būti fiziškai sunaikinta per tą tam tikrą laiko tarpą, ir kad maždaug tenai tų krosnių našumas ir dujų kamerų našumas kaip ir neištempiantų. Negalėjo sunaikinti 6 milijonų. Kad tiesa, čia antras dalykas. Skaičius, ne? Jo, dėl skaičiaus, nes iš esmės, jeigu aš vėlgi teisingai supratau, vardinio holokausto aukų skaičiaus nėra. Vardinio? Nu sąrašo. Mhm. A, taip, ta prasme, taip. Jo. Ir to ir paskaičius, jisai ten taip siubuoja, nes ir čia dar vienas toks dalykas yra, juk holokaustas tai dabar apima ne vien tik tai žydų žudimą. Jis apima visą nacių organizuotą žudimą, į kurį įeina ir žydai, ir homoseksualai. Nu, visi. Mhm. Ir todėl žydai specialiai sukūrė apie terminą tą Shoah, kurį beje vokiečiai naudoja, kuris apima tik tai žydus. Mhm. Vėlgi, čia tų dalykų tenai yra, būtent skaičiai, kiti dalykai. Bet, sakau, žinai, aš atsimenu, dar vėlyvoj paauglystėj skaičiau tokią turbūt viena geriausių mano skaitytų knygų apie holokaustą, tai Mirtis mano amatas vadinasi, apie Aušvico komendantą. Parašyta, jeigu aš, aišku, lenkų autoriaus, ten, kadangi komunistiniais laikais rašyta, ten yra nebe propagandos, tačiau parašyta remiantis jo teismo procesu ir liūdėjimais visais. Tam visai pakankamai dokumentinis visas tas dalykas. Ir va, ten pačioj pabaigoje, jau, kaip iš teismo rašoma, nu, ten prokuroras sako, kaltinamasis, jūs nužudėte tenai, aš tiesiog neatsimenu to skaičiaus, nu, tai tarkim 1,5 milijono žmonių. Aš atsistoju ir pataisau, atsiprašau, bet aš nužudėjau tik tai 1,2 milijonus. Jis sako, visa stalė kažkodėl tai baisiai pasipiktino. Nu, iš tikrųjų klausyk, ar 1,5 milijono, ar 1,2 milijonas, ar net 200 tūkstančių, ar netgi 10 tūkstančių, vis tiek tai yra masinė žmogžudystė. Ne. Šitai tas pats kaip stalinistai, dabar irgi neigia Stalino režimo nusikaltimus, aiškinami, kad nu, tenai pagal tuos visus Stalino procesus, tai ten sušaudė, šitą esminį, kiek ten gal 100 tūkstančių kažkur, tai o ten maždaug ten kalbos apie milijonus, jau pritimta. Nu tvarkoj, net jeigu 100 tūkstančių sušaudė. Tai vis tiek yra masinė žmogžudystė. Tai mes atsiminam Srebrenicą, kiek ten buvo, ten šimtai tik tai buvo, lyginant. Ne tai būtent. Tai vis tiek yra karo nusikaltimai ir viso gero. Tai būtent, tai dėl to čia neigti holokausto faktą, nu, tai yra tiesiog absurdas. Be.
Čia tiesiog tu gali šnekėti, ką nori, kiek ten tas pečius gali sudeginti, bet mes žinom, kad buvo daugybė žydų, jų nebėra. Ir viskas. Ir galiausiai, ir, nu, kiek filmuotos medžiagos yra, ar sovietai atvažiavo į tą Auschwitz, ar vokiečiai, ne vokiečiai, amerikiečiai, Dachau berods, ar dar kažkur, tai ten visur filmuotai yra, ten kalnai lavonų, žmonės į žmonės nepanašus, kurie gyvi likė. Tai čia bandymas niekti, iš vis yra, nu, tiesiog aš neįsivaizduoju, kas savam protė gali tokį dalyką daryti. Ir todėl ir sakau, ir Lietuva nieks neneigia. Žinai kas, bet koks neigimas Lietuvoje yra? O neigiamos priežastys. Ir va dėl to kilo visas skandalas. Nes visiškai apeinamas tas va, periodas tarp nuo sovietinės okupacijos iki nacijų okupacijos. Metai laiko. Metai laiko. Metai laiko. Per kurį požiūris Lietuvoje į žydus pasikeitė iš esmės. Lietuvių požiūris į žydus. Aš šito vietoj negaliu savęs paglostyti ir pasakyti, kad aš esu prašęs nepaprastai geras straipsnį apie tai. Jis yra Alfoj randamas, jeigu surinktumėt Google Ramanauskas, Balvonų pabaiga ir Tomas Venslova. Aš ten išdėšiu visą tą, kas atsitiko lietuviams per metus laiko. Jo, būtent, bet būtent... Tiksau, aš neišdėšiu, kas atsitiko. Ne, tai, bet tu paprastą faktą, nu, žinai. Tai dabar aš tiesiog pabandysiu, kad nebūt tušia žodžiu ir kalbėt nuo savęs, aš tiesiog pasituosiu dokumentus. O kadangi tai jau dabar, pavyzdžiui, tu Liudo Truskos, ta... Istoriko Liudo Truskos. Istoriko Liudo Truskos darbas, kuris vadinasi, jeigu tiksliai, Holokausto prielaidos, antisemizmo stiprėjimas Lietuvoje su vietinės okupacijos metais, 40-41. Jisai tam ir skirtas. Aišku, ne jis vienas yra ir daugiau, bet čia jisai, bet čia, kur aš juo remiuosi, nes jisai yra pateikiamas oficialioji tarptautinė komisija nacių sovietinių okupacinių režimų nusikaldimams Lietuvoje įvertinti. Tai yra, jau galima sakyti, ne mokslininko darbas, yra oficialus dokumentas valstybinis. Ir pasirašyta ne paties Emanuelio Zingerio. Taip, kad čia yra oficiozas, jeigu taip galima sakyti. Na, tai štai tam oficioze juodo ant balto rašomi tokie dalykai. Matau. Jo. Čia cituojama tame tarpe Izraelio mokslininkai. Vienas savo veikalų Dovas Levinas pavadino mažesnioji blogybė. Sovietų sąjunga, nors ir varžydama tautinį religinį žydų gyvenimą, nekėlė pavojos kaip Vokietija jų fizinė egzistencija. 39 metų rudens vis labiau iškėjant, jog Lietuva užims arba Vokietija, arba Sovietų sąjunga, žydam labiau buvo priimtina pastaroji. 40 metų birželio 2 dieną valstybės saugumo Panevėžio apygardos biuletenyje rašomi, jog pastarėjai kariniai Vokietijos laimėjimai vakaruose labai neigiamai veikia žydų nuotaiką, nes jie supranta, kas laukia jų, jeigu karą laimėtų vokiečiai. Tas pašaltinis tvirtina, jog gegužės 30 dieną paskelbta Sovietų sąjungos nota Lietuvos vyriausybei dėl tariamojo raudonarmiečių grobimo pakėlė žydų nuotaiką. Jie niekiek nebijo Lietuvos okupavimo, bet tokia perspektyva nebaugina ir dėlės lietuvių. Tačiau va, čia atskrai dar apie lietuvius pašnekėsim. Taip pat Rokiškio apskrities Rusija matininkai ir ūkininkai anksčiau lojalūs Lietuvai 40 metų žiemą kaip kokiu išganimu laukia, kad bolševikai ateitų Lietuvą ir kad pastaroji būtų prijungta prie Sovietų sąjungos. Anot jų savoje tautoje jiems būsė žymiai geriau gyventi. Ta konstatavo Panevėžio apygardos valstybės saugumo policija. Ir dėja liudijimų, kad žydai ypatingai darbininkyje buvo laukia okupacijos sovietinės. Ir jos nebijojo, yra pakankamai daug. Aš tiesiog visko nesituosiu, bet štai dar iš ten pat. Kai pagaliau 41 metų birželio 15 dieną sovietiniai tankai važiavo Lietuvos miestus, žydai, ypač jaunimas, buvo tarp žmonių, kurie sveikino Raudonosios armijos kareivius, rašo Dovas Levinas. Šitoks elgesys labai skiriasi nuo pykčio ir jadulo jausmų, kodėl sovietų okupacijos apimė daugumą lietuvių. Va čia yra esminis dalykas, kad šiaip Truskos darbe, kuris iš anksto, sakyčiau, šiek tiek nemoksliškai, buvo skirtas tame tarpe atskleisti žydų kaltės kabutėse mito atsiradimo priežastis, tai žinai, jau kai tu sėdi rašyti darbą tam, kad mitą paneigti, tai tu nebūsi 100% objektyvus, bet tiek to. Netgi atsižvelgiant į tai, yra labai daug sudėta faktų, kaip reagavo žydai į sovietinę okupaciją ir kaip reagavo lietuviai, bent jau didelė dalis lietuvių.
Ir lygiai taip pat yra ir kitų liūdėjimų. Ten toksai žurnalistas. Pat pamiršau pavardę dabar. Bet žydai, žurnalistas rašo savo prisiminimus, kaip jam širdis džiugavo. Matant sovietinius tankus, kaip jisai džiaugiasi, kad gali užeiti į praktiškai bet kurią įstaigą ir ko ne kiekvienam kambarį ras su ko pasišnekėti gimtąją jidiš kalbą. Na, kaip Truska pažymė, jog tai jisai perdeda, kadangi čia paskui lentelės yra sudėtos, kiek žydų buvo priimta į įvairias valstybinės įstaigas, įskaitant represinės. Čia po okupacijos. Taip, nuo okupacijos pradžios iki nacijų okupacijos per tuos metus. Bet faktas tas, kad žydų, kurių tuo metu, sakykime taip, iki okupacijos, Lietuvos valstybinės įstaigose praktiškai nebuvo. Buvo tokia, nors prie Smetonios, vėlgi kaip pažymė pastruska, nebuvo nei vieno įstatymo, kuris kaip nors diskriminuotų žydus ir Smetoną asmeniškai tai drausdavo. Bet vis tiek buvo toksai nerašyta taisyklė žydų į valstybės tarnybą nepriiminėti. Mhm. Ir ten iš vis jisai mini, kad tarkim, diplomatiniam korpuse vienas vienintelis diplomatas užsienyje dirbantis buvo žydas. Ir buvo vienas pirmųjų, kuris pareiškė protestą dėl Lietuvos okupacijos. Čia reikia nepamiršti, kad vėlgi, vardan objektyvumą, turtingesni žydai baiminasi, kad sovietų kariuomenė nepradėtų veržtis Lietuvą. Kairiųjų pažiūrų žydai priešingai gyvena viltimi, kad ir čia žygiuosianti raudonoji armija. 40 metų gegužės pabaigoje vyriausiasis rabinatas paragino šalies rabinus remti Lietuvos valdžią ir pasmerkti prie komunistų partijos besišliejančių žydus. Birželio pirmą dieną Varinos sinagogoje rabinas per pamokslą kalbėjo, jog komunistuojantį žydį blogai daro ne tik sau, bet ir visai žydų tautai, nes Lietuva antroji Jeruzalė, o prezidentas Smetona yra mūsų tėvas ir kol jis bus mūsų neskriaus. Klausykim Lietuvos valdžios ir ją remkim ir paragino tikinčiuosius pranešti jam arba policijai apie tuos žydus, kurie veikia prieš Lietuvą. Taip kad protingų žydų buvo, jau tikrai rabinai protingiausia jų dalis. Tas dalykas, kad vis tik tai jaunimėlio, ypatingai Vilijampolė ir kitur, kuris buvo komunistuojantis, buvo tikrai labai daug. Ir va čia yra tas dalykas. Tada ir ar Liudas Truska, ar kiti istorikai pradeda sakyti, jog kalbėti, jog žydai masiškai išdavė Lietuvą ar neteisingą, kadangi jų skaičius, kuris įsiliejo į okupacinės valdžios struktūras buvo tikrai neženklus. Čia vėlgi dedam lentelę. Žydų tautybės komunistų partijos narių skaičius 39-41 metais. Tai jeigu 39 metų pabaigoje iš 1400 laisvėje buvusių komunistų žydų buvo apie 35%, tai paskui jau, kai prasidėjo okupacija, ir tame tarpe lietuviai masiškai pradėjo kolaboruoti su sovietais. Tai žydų skaičius nukrito iš pradžių iki 16, paskui iki 12%. Komjaunuolių tiesa buvo daugiau, komjaunuolių buvo apie 17% žydų. Ar taip jau masiškai pradėjo kolaboruoti? Viskas pažįstama lyginant. Ką, tai būtent, supranti, ir dabar tu vat vėlgi, ką turus ką rašo. Reikia suprasti, kad viską žmonės pažįsta lyginant. Dabar tu žiūrėk, lietuviai pirmiausia, jie yra okupuojami, ateina svetimieji rusai, ir jie pamato, kad kai didžioji dalis lietuvių yra šokiruota, prislėgta, patiria represijas ir persekiojimus, žydai džiugauja. Žydai išeina į gatves, žydai eina į mitingus ir supranti, ir čia jau... Ne visi, bet... Va čia yra tas dalykas, kad istorikai mūsų operuoja statistiniai skaičiais ir sako, va žiūrėk, jų realiai tokių žydų buvo labai mažai. Mhm. Bet žmonėm atrodo, kad jų yra labai daug, nes iki to jų iš vis nebūdavo. Čia kaip Ruskai radijo klauso, vienas žmogus būt patleidžia garsiai ir atrodo, kad daug kas aplinkui klauso. Taip. Supranti, va čia, juk šio atveju yra svarbus ne skaičiai, bet įvaizdis. Mhm. Tam, kad suformuot žydo Lietuvos išdaviko įvaizdį, to pakanka. Daug žydų išdavikų nereikėjo. Nu, va, žiūrėk, vat vėlgi, citatos. Čia prieš tai... Čia vėlgi iš Truskos. Jo. Truska sucituoja, kiek kokiuose mitinguose šnekėdavo žydų, jau buvo labai mažai šnekančių, bet toliau. Mitingo organizatoriai sąmoningai vengė išleisti tribūną žydų tautybės oratorius, nes susirinkę lietuviai ir lenkai šaipėsi iš jų akcento, laidėjantį žydiškas replikas ir nešaukdavo šalin žydus.
Čia 40-ųjų metų vasara. Supranti? Čia kokiuose mitinguose? Prosovietiniuose? Prosovietiniuose, taip. Okay. Mm. Nes nu, po okupacijos ten buvo tas vat, agitatoriai važinėdavo. Mm-hmm. Tai yra, jau nuotaikos buvo tokios pasidariusios. Vieno žydo užtekdavo vieną mitingę, kad paskui visuose miesteliuose aplinkui būdavo šnekama, kad žydų valdžia atėjo. Ir kad rusai svedė žydus į valdžią. O taip susiformavo šitas požiūrės, kad žydai išdavikai. Ir vat antras dalykas šitam. Kada atsiranda toksai požiūris į žydus, kad jie visi tokie, nes automatiškai nusidažo, kad jie visi tokie. Taip. Deja, taip. Tai vykdyti holokaustą tampa daug lengviau, negu tai vyko, tarkim, vakarų Europoje. Nes, žiūrėk, mums dažnai prikaišė, kad, pažiūrėkit, kaip buvo Danijoje, kaip buvo Olandijoje, kaip buvo ten dar kažkur tai. Bet nei Danijoje, nei Olandijoje nebuvo prieš tai sovietinės valdžios. Be abejo. Ir nebuvo to, kad Danijos ar Olandijos žydai kolaboruotų su atėjusią sovietų valdžią. Čia viskas yra žiauriai paprasta. Ja. Čia tiesiog ant paviršiaus viskas. Va, bet taip šitą dalyką, tai, va, tai kai Rakutis arba kokios nors kitas istorikos apie tai prabyla, jis iš karto užpuolamas. Kad jisai, kad tu maždaug, čia yra sukurtas toksai terminas, Donskis beje sukūrė, jeigu aš teisingai suprantu, bent jau aš iš jo pirmo išgirdau, kada jis yra. Dviejų genocidų teorija. Tai buvo maždaug, žydai dalyvavo lietuvių genocidą prie pirmos sovietinės okupacijos metais, lietuviai jiem keršijo. Ir paskui toliau dedami tie skaičiai, kad va, žydų komunistų, žydų komjaunuolių, žydų NKVD-istų buvo labai mažai. Čia tas double genocido teorija labai daug apie ją rašo, tas defending history, nu, taip, reakcionieriai taip. Ir tas kaip ten su ta baisa didžiulė barzda, kur melavo, kad Lietuvoje galima... Kacas atrodo. Kacas, Dovydas Kacas, jo. Ir kas ten dar tokie, nu žodžiu, tas Gočinas, ja, nu, tai, visi tie. Radikalai, vadinkim. Suprantėte, grįžtant prie to, kai tu sakai neneigi holokausto, tai sakau, mes turim problemą su tuo, kad yra neigiamas kolaboravimo žydų su sovietais faktas. Jisai marginalizuojamas, visiškai neatsižvelgiant į faktą, kad lietuviai apie tai, kad žydai kalti dėl kalti valstybės išdavystė, jie sprendė ne pagal tai, kiek buvo skaičiukose, žydų NKVD-istų, o tai, kad jie juos pamatė. Bet vat, buvo tenai Moišė kažkoks tai na, tie kuramatininkai, jie turbūt nekolaboravo, bet ten visa ta proletariatas iš Vilijampolės ir visi kiti, buvo Moišė, kaip Moišė, šiandien jisai sušautuvo NKVD-istas, arba dar vienas dalykas, kas pamirštama, tai, kad kai skaičiai dėdami, kad šalia tų formalių komunistų partijos komjaunimo, tos MOPRO, tai yra tokia komunistų partijos priedangos struktūra, tarptautinis komitetas darbininkams remti. Kad šalia to, kurie buvo kaip profesionalūs tokie nariai žydai, buvo tai, kas vadinosi aktyvų. Ir ką sovietai visada skurdavo, nes ir būtent jie žiūrėdavo, kad į aktyvą nepatektų oficialių struktūrų darbuotojai, nes tai buvo tai reikalinga. Ir vat, komunistas vienas aplinkui jis įsikūrė aplink savę aktyvistų būrelį, kurie formaliai nepriklauso nei komunistų partijai, nei komjaunimui, nei dar kažkam. Tai. Jie čeika. Jo, jie čeika, o bet žmonės juos mato. Nu, vat ir susikūrė šitą dalyką, o apie tai šnekėti jau pas mus jau darosi nebegalima. Nes iš esmės nurakutį už tai ir nukalė. Kaip jisai drįsom priminti šitą faktą. Ir antras dalykas, kuris jisai pasakė, kad, jezu, kokia jo frazė buvo, citata, holokausto vykdytojų netrūko ir tarp pačių žydų, ypač getų savivaldos struktūrose. Nu ir ten čia ypatingai Tapinas, kuris matyt nieko negirdėjęs apie jų denratus ir getų policiją, pradėjo rėkoti, kad duokit man skaičius, kitus dalykus. Na, bet tai yra faktas, kurį mūsų mokslininkai, nu, labai nemėgsta aptarinėti ir nebent pas save kažkur tai moksliniuose darbuose, bet viešumo apie tai nešnekama praktiškai. Ir Valatka, kuris ten irgi Rakučio stūmė vienas pirmųjų tenai, kad maždaug irgi ten tie juodratai irgi atsidūrė su šaudimo griovį. Nu, dalis atsidūrė, dalis neatsidūrė, ne apie tai kalba, bet buvo faktas, kad taip... Ir Valatka su jam būdingu fakt čekinimo
nesugebėjimu Rakuti prirašė karo akademijos dėstytojams, kas yra seniai, o nebe tai. Nu, yra paprastas dalykas, net lietuviškai išleista. Okay. 2004 metais išleista Hermano Kruko paskutinės Lietuvos Jeruzalės dienos apie Ašmenos žydų tragediją. Vėlgi cituoju. Čia iš kur cituoju? Hermanas Krukas, Vilniaus geto metraštininkas, iš knygos paskutinės Lietuvos Jeruzalės dienos, išleista ir lietuvių kalba, šiaip išleista vakaruose. Taip, žydų policininkai pasiskirsti į tris grupės. Viena grupė varė žydus iš namų, antroji grupė varė juos prie sinagogų, ten buvo surinkti perkeliami asmenys, o trečioji grupė buvo aikštėje. Ten patys žydų policijos pareigūnės skirstė ir sprendė, kas turėtų eiti į dešinę, kas į kairę. Žydai pamatė, kad pateko į pinkles, pradėjo kaišioti pinigus. Viena moteris savanoriškai atidavė 800 auksinių rublių. Tai buvo 200 ligonių ir 392 seni žmonės, iš viso 592 žmonės. 410 jų buvo išsiųsti iš miesto. Kur laukė 150 valstiečių vežimų. Iš ten jie buvo nuvežti 8 km už Ašmenos. Jie buvo sušaudyti, dalyvaujant 8 lietuvių ir 7 žydų policininkams. Viso sumanimo vadovai buvo ponai Desleris, Nosonas Ringas, Moišė Levas. Jie visi turėjo revolverius. Na ir ten toliau, kad aišku, jie girtavo ir visa kita, bet čia yra, na, bet čia yra faktas. Tai šitoje vietoje aš negaliu neprisiminti Polanskio filmo Pianistas, kur aiškiai matosi tokie asmenys, kurie žydai, kurie kolaboravo, buvo policajai. Jo, bet žinai, čia reikia, čia labai jautri tema. Ir, taip, tai yra, klausyk, Algi, o čia, žinai, jo, iš... Trumpai, tu sutinki, kad ne tą dieną turėjo pasirodyti tas straipsnis. Taip, dėl to sutinku visiškai. Sutinki, okay. Čia Valdas padarė tikrai rimtą politinę klaidą. Bet tai yra todėl, kad jisai politikų tapo, jis netapo politikų. Jis yra viso labo istorikas, kurį išrinko į Seimą. Ir jeigu kalbant apie... Ne, dar apie tai nepradėkime. Grįžtam prie tos dalies, kurią irgi jisai Rakutis pasakė labai, labai svarbią. Jisai kalbėjo ir apie tai, kad reikia tyrti šitos laikotarpį ir šnekėti apie jį, tam, kad ir lietuvių kolaborantų nesirastų. O juk, pavyzdžiui, vėlgi grįžtant prie Truskos knygos, taigi lietuvių kolaboravimas irgi buvo žymiai didesnis, negu pas mus iki šiol mėgstama šnekėti. Ir tiesą sakant, kalba netgi ne apie tuos... Stribus? Net ne apie stribus, ar ne apie tuos 200 tūkstančių valstiečių, kurie parašė sovietų valdžiai pirmos okupacijos metu prašymus skirti jiems kaimynų žemės. Nu, tipo, be žemė, maža žemė, mes jums iš kaimyno buožės atriešim šmotą, jūs parašykit pareiškimą. Daug didesnės kolaboravimas buvo Lietuvos šviesuomenės tarpą. Liudas Ruska netgi naudojo, sakyčiau, labai tokį gerą terminą, nors ir nelabai literatūriška. 1940 vasarą didysis lietuvių inteligencijos blūdas. Kai iš tikrųjų visa šviesuomenė, ne vienas Petras Cvirka, bet ir Vincas Mykolaitis Putinas ir Krėvė Mickevičius. Tai ir Salomėja. Tai Salomėja dar tenai moteris, žinai, kaip visai būna. Seksistas. Aišku, seksistas ir mozoginas, kaip ten dar mane vadina. Ar reikia palaikyti vaizdį. Jo. Ir Mykolas Biržiška ir daugybė kitų, juk jie iš esmės rėmė sovietų valdžią. Ir šiai iš tikrųjų apie tai reikia rimtai kalbėti. Kas buvo ne taip su Lietuvos inteligentija, galbūt net ne 40-ais, bet kokiais 38, 9, 40 metais. Tai buvo antismetoninis vajus, iš esmės. Ir jie naiviai, aš tikiu, kad kai kurie iš jų naiviai tikėjusi, kad prisiminkim, lengva dabar iš retrospektyvų išneikėti, bet jo. Juk Birželio 15-osis ultimatumas ir vėliau tankai, juk formuluotė buvo, kad tai laikina iki baigsis karas. Ta mažai, kas žino. Nu, įsivaizdavimo buvo tokio daugiau. Buvo akivaizdu, kad tai okupacija. Bet teisiškai buvo iki baigsis karo veiksmai Europoje ir tada mes maždaug Rusiai išeisim. Kas yra, aišku, nesąmonė. Bet kai kurie, aš čia neteisinu tų leftistinių šviesuomenės atstovų, bet kai kurie iš jų gal patikėjo tuo. Nes nieks nežinojo, kas bus vėliau. Žinai, Truska, o kelia versija, kad tiesiog tas nelaimių periodas, kai
Pirmiausia, Lenkų ultimatumas, paskui vokiečiai atplėšė Klaipėdą, paskui... Paskui šitie... Spalio 10-ą? 39-ų. Šitą, kai įvedomo sovietų įgulos. Spalio 10-ą. Tai tiesiog demoralizavo tiek bendrai visuomenė, tiek visuomenės dalį, nes kaip jisai... Defitizmas. Kaip Truska sako, kad pralaimėjimas mūšyje, jisai nedemoralizuoja, nes tu kovėsi, pralaimėjai, nu ką darysi. O štai kapituliacija be mūšio, jinai padaro, visiškai demoralizuoja, žmogus praranda tikėjimą ir vyriausybę, ir valstybę, ir visuomenę. Ir kaip vėlgi jisai pastebina, nebuvo niekur vidurio rytų Europoje, kai vyko okupacijos ar iš nacių pusės, ar iš sovietų pusės, kad jų šviesuomenė masiškai prašytų, nu, kad ten kokie Čekijos šviesuomenė kreiptųsi į vokiečius, prašydama juos prijungti prie Vokietijos. Ir kitur nebuvo. Ir Lenkijos šviesuomenė neprašė sovietizuoti Lenkijos. O Latvija, Estija? Nežinau. Aš manyčiau, kad tas pats buvo. Aš manyčiau, tu negali lyginti Čekoslovakijos ir Lenkijos su Baltijos šalių situacija. Tai yra skirtingai. Nu taip, bet nu, vis tik tai faktas yra tas, kad mūsiškiai masiškai rašė prašymus priimti į... Gal ne masiškai. Nu, jisai čia suvardė pakankamai daug. Tai jo, bet kas yra masė pažįstama lyginant? Na tai, turint galvoje, kiek te buvo mūsų intelektualų ir inteligentų, tuo metu tai net 30 yra labai daug. Gal. Aš matai, aš patriotiškai noriu sumengti tą skaičių, nes čia jo mūsų ne, tai gėda. Taip, tai mūsų bet, gėda. Bet apie tai reikia šnekėti. Bet tai būtent ir Rakutis jisai kvietė apie tai šnekėti ir kviečia. Ne vien tik tai apie tai, kodėl žydai kolaboravo, bet ir kodėl lietuviai kolaboravo. Tikrai kolaborantų per daug buvo. Ir čia jisai gavo labai smarkiai prasprandą, kadangi iš esmės Rakutis su savo požiūriu į tai, kad istorikai turi dalyvauti atremiant informacinį polimą iš Rusijos pusės, jisai labai smarkiai nepatiko grupė istorikų ir publicistų susibūrusių aplink naujai žydinį aidus, vadimo, to liberalių intelektualų grupė. Net kurie iš esmės ir suplakė Rakutį su Valiušaičiu, nors jie, tiesą sakant, tenai tiek Valiušaitis, kuris buvo paskirtas naujojo genocido rezistencijos tyrimo centro direktoriaus patarėjų ir su centro problemom neturi nieko bendro su Rakučiu. Tačiau vien pat tas faktas, kad na, kaip čia dabar pas mus ateis kažkas tai ir aiškins mums, kad mes turim dalyvauti propagandiniam kare, kai mes esam švarūs tyrėjai istorikai ir nedrįs, kad mūsų mokyti. Na, tai čia galima. Iš esmės, juos medžiojo jau nuo vasaros. Ir Valiušaitį, ir Rakutį. Dar vasaros, tiesiog rūpčio pabaigoje, kilo kipišas, kada Seimo istorinės atminties komisija, vadovaujama istoriko Gumuliausko, paskyrė vadovauti genocido rezistencijos tyrimų centrui Adą Jokubauską, tai totorių bendruomenės pirmininką, politologą. O jo patarėjų buvo paskirtas, pas Jokubauskas pasikvietė Vidmantą Valiušaitį. Vidmantas Valiušaitis, jis yra daug ir labai seniai yra ir tyrinėja būtent Birželio sukilimo periodą. Daug dirba su archyvais Amerikoje, tai yra šeivijos archyvais. Ir vat šitą net knygą tokia yra, ar straipsnį yra parašęs, kuris vadinasi, istorikai nesinaudoja dėlimis šaltinių. Ir iš esmės jisai netiesiogiai priekaištauja būtent šitam genocido rezistencijos tyrimo centrui, bet jie pakankamai sąmoningai nekreipė dėmesio į tuos liudijimus, tame tarpe amžininkų liudininkus, kas vyko ir iki Birželio sukilimo, ir per Birželio sukilimą.
Ir tai jo, šitas paskirimas jisai sukėlė iš karto isteriją. Pirmiausia, vienas pirmųjų tiesingai pasireiškė Arkadijus Vinokūras. Vėlgi cituoju. Buvęs komunistas, propagandistas Gumuliauskas šlovinęs komunistus savo disertacijoje tapo Seimo laisvės kovų ir valstybės istorinės atminties komisijos pirmininku, pronacistinės antisemitinės LAV gynėjų. Toliau, LAV tai Lietuvių aktyvistų frontas, kur Škirpa vadovavo. Baltaraičiai. Jo. Nepainiok. Škirpa ir LAVas, jie sėdėjo Berlyne. Tarp Baltaraičių jų faktiškai nebuvo. Mhm. Vokiečiai neišleido Škirpos į Lietuvą. Taip. Baltaraiščio kontaktas su LAFu, jisai buvo toksai per atstumą. Gerai, bet tos dalykus nesileiskim dabar. Gerai. Toliau Vinokūras tęsia. Kai panašioms personoms suteikiama teisė formuoti istorinės atminties politiką, gauname apsimetulių šventaisiais Šutvę Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centro veidų. Jos vadovų turėjome chemikę, kurios darbuotojas geologas Dalius Stančikas kūrė valstybinės svarbos istorinės išvadas, čia turime galvoj apie generolą Vėtrą, mhm. kuri paskui atlaikė visus teismo polimus iš Gočino pusės. Teismais atlaikė. Jo, teismais. Dabargi genocido tyrimo centru paskirtas politologas, kurį už reikiamos vietos laikį šį kartą jau filologas ir mechanikas Vidmantas Valiušaitis. Čia įdomus niuansas, nes Vinokūras atkartuoja naratyvą, kuris jau kelinti metai eina iš, būna iš tos, pavadinkim taip, progresyvių istorikų grupės, kad tirti istoriją ir rašyti istorinius straipsnius bei knygas gali tik tai žmonės turintis istoriko diplomą. Pirmas apie tai prieš keletą metų prabilo Alvydas Nikžentaitis, paskui irgi labai daug šito klausimų stengiasi, toksai Valdemaras Klumbys ir Nerijus Šepetys taip pat. Ne. Tai vat, šita Šepetys, kai atėjo žinia apie Edo Jakubausko ir Vidmanto Valiušaičio paskirimo genocido tyrimo centrą pavadinimą. Taip. Istorikų bendruomenė kilo įtarimas, kad bus norima tokiu paskirimu, kuris yra labiau butaforinis per centrą mėginti vykti savitai žemažiūriškai nacionalistinį atminimo politiką. Gerbiamas Valiušaitis per visus nepriklausomos Lietuvos tyrimo metus yra labai aktyvus istorijos, ypač laisvės kovų istorijos įamžinimų srityje, bet jo veikla yra tam tikra prasme visiškai priešinga mokslo tyrimai. Normaliomis sąlygomis istorijos tyrimas yra nekova ir neromantinis tikrų ar tariamų herojų pašlovinimas, jų munduro nubaltinimas. Iš kartai pasijungia į chorą Vytautas Bruveris, Lietuvos ryto žurnalistas, kuris turi istoriko diplomą. Ir tenai priklauso tai deformaliai kompanijai. Jisai parašo, pasisakė Amerikos žydų komitetas, ši veidmainystė turi baigtis. Į Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centro vadovybę paskirtas publicistas visuomenės veikėjas Vidmantas Valiušaitis. Į tai aštriai sureagavo ne tik šalies žydų bendruomenė, bet ir įtakinga tarptautinė organizacija Amerikos žydų komitetas, kurio vadovai pavadino veidmainiškais Lietuvos vyriausybės veiksmus Lietuvos žydų istorijos bei holokausto atminties įamžinimo srityje. Tuo tarpu pas centras tarptautinė erdvėje įgauna vis tamsesnę reputaciją politinio ir ideologinio nacionalistinės dešinės bunkerio. Tai vat, iš vienos pusės, kaip matai, frazės yra labai panašios, nacionalistinė, dešinė ir Valiušaitis. Sakau, Valiušaitis labiausiai nusikaltęs yra to, kad jisai tyria Brėželio sukilimą, kuris nuo pat pradžių, kai mes pradėjom jį minėti, sakėlė ypatinga tiek sovietinės valdžios dar, kuri bandė suplakti Brėželio sukilimą su holokausto pradžia ir kad visi sukilėliai tai žydšaudžiai. Vėliau, kada buvo pradėta jau Lietuvoje minėti, čia buvo prie Kubiliaus vyriausybės baros, čia bus kokie 10-11 metai, kai Aleksandro Brazaičio Ambrazevičiaus kūnas buvo perraštas perlaidojimu irgi buvo vaisus. Kaip čia dabar valstybės vadovai minės šitą žydšaudžių vadą maždaug. Mhm. Vat ir toliau isterija eina tiek iš Maskvos,
Tiek iš žydų organizacijų, pirmiausia, šitos Fainos Kuklianskos publikos. Kuri yra įsitikinusi, kad Lietuvoje po karo vyko pilietinis karas. Aš niekada... Nu, ir kuris savo tyrimus grindė KGB dokumentais, kadangi pasakios, jie vieninteliai vykdė tardomuosius veiksmus ir vadinasi, jais reikia naudoti. Ir kuri atvirų tekstų pasakė, kad labiau negu lietuviai nekenčia žydų, žydai nekenčia lietuviai. Taip, nu tai šitokie kaip jinai. Faina, kam reikėjo tai sakyti? Nu, jinai... Ar ten iš kontekstų ištraukė, aš labai abejoju. Ne, tai ten, čia ten jinai davė interviu ilgą televizijoje, tai čia ne iš kontekstų ištraukta. Kiek aš pažįstu žydų, tai nėra taip, kad jie nekestų lietuvių. Nu, aš irgi... Gal ne tos žydus pažįstu, nežinau. Nu gerai. Žinai, yra būrelis tokių, kurių tėvai ir seneliai dalyvavo lietuvių naikinime. Mhm. Ir vat jie iš tikrųjų nekenčia. Yra žydai ir yra žydarusai. Yra rusai, kurie apsimeta žydais. Tai viena baisiausio padarimių, kiek aš žinau. Na, štai, kodėl Birželio sukilimas iš tikrųjų yra strubus kausmingesnis Kremliaus propagandai už pokario rezistenciją? Jo. Turėtų būti. Nes būtent Birželio sukilimas, kuris buvo šalia to, jis buvo sėkmingas. Mhm. Nes Wehrmachtas ėjo jau iš esmės išlaisvintus pagrindinius Lietuvos miestus. Kaunas, Vilnius, vokiečius pasitiko jau lietuviškom vėliavom. Buvo vienas kitas dar užsilikęs, bet... Ir aukų daugiau buvo negu nepriklausomybės kovose. Čia aš iš Valdo Rakučio žinau. Taip, taip. Buvo tiesiog kovojama. Ne, tai pirmas dalykas, tai buvo masinės sukilimas. Kapu aukų iš mūsų jo, pusės. Jo. Tai taip. Mhm. Ir jisai parodė, į ką draugiška valstybė ir draugiška tauta, kur iš tikrųjų 40 metais, kaip pat Truska parodė savo darbuose, nu, tikrai draugiškai pasitiko sovietus. Staiga sukyla visa. Ir tie patys... Inteligentai, kurie 40 metų vasarą šlovino Staliną ir Sovietų Sąjungą, jie netiesiogai sukilime dalyvavo, tai bent jau sukiliųjų pusėje yra. Mhm. Tai būtent, tai sovietinės valdžios didysis blogis parodomas, kai tai ką galima per metus laiko paversti, net mažiau negu per metus laiko. Nu, praktiškai per metus. Nu jo, praktiškai. Antras dalykas – masinis sukilimas. Jeigu jisai tiksliai, tai per metus ir 14 nu, dienų, 10. Tiek to. Ir taip, ir paneigimas visas mitas supranti apie savanorišką prisijungimą. Mhm. Lietuvos, na, Baltijos kitom šalim nepasisekė, nes iki jų Wehrmachtui toliau buvo, bet ten irgi pasipriešinė. Sukilėlių grupelės buvo, kurios veikė. Metai ir 6 dienos, suskaičiau, atsiprašau. Mm. Skaičiau nuo 16 birželio iki 22. Ja. Okay. Yra paneigiamas sovietinis visas mitas apie savanorišką prisijungimą ir kiti dalykai. Mhm. Ir va, todėl jį reikia suteptis holokaustų. Be abejo, taip. Va. Ir galiausiai pats netgi saugumo departamentas yra pasisakę šito reikalu, kai jisai kalbėjo apie numatomas grėsmes. Taigi juodu ant balto buvo yra pasakyta. Vienas iš pagrindinių Rusijos informacijos politikos tikslų yra menkinti Lietuvos valstybingumą, kompromituoti bet kokias šalies gyventojų pasipriešinimo sovietų režimui apraižas. Pavyzdžiui, 41 metų birželio sukilimą, pokario rezistenciją, disidentų judėjimą. O juk šie metai, tai birželio sukilimo metai. Mhm. Ir Valdas Rakutis, kuris iki tol jau keliarius metus kalba apie tai, kad reikia pasipriešinti Rusijos informaciniam karui, jisai yra išrinkamas į Seimo istorijos atminties komisijos pirmininkus ir duoda keletą programinių interviu, kuriuose kalba, jog istorikai turi dirbti šitą kryptimį, atremti tą informacinį polimą ir, na, kaip jisai yra pasakęs savo interviu, istorijai tapo kovos lauku, pasirinkimas nekariauti tampa pralaimėjimu. Čia jo interviu Bernardinams, kuris buvo lapkričio viduryje padarytas, ir kuris vėlgi sukėlė absoliučiai isterišką reakciją ten tos grupuotės. Antanas Terleckas, čia šito Antano anūkas, mhm. Taip būtų liūdna. Mano jo minėtas Valdemaras Klumbys, taip pat šitas Nerijus Šepetys. Nerijus Šepetys iš vis nuostabiai parašo.
Grupė draugų besiskelbiančių istorijos gynėjais prisigalvoja nebūtų įskaitant save herojų. Tai čia turime galvoj Škirpą. Vėtrą. Vėtrą. Kas ten dar? Ranauskas Vanagas. Nežinau. Ranauskas Vanagas jiems okay yra. Ne, irgi nelabai okay, bet jie jau nebedrįstant šito dalyko. Bet jeigu pasiskaitai, ką jie rašė prieš keletą metų, tai tenai... Lukša gal? Šitas Valdemaras Klumbys yra parašęs tiesą dabar, bet gruodžio mėnesį išėjusiam tekste, naujajam žydinėje įduose, kad jisai nesutinka su tuo, kad Ramanauską Vanagą galima skelbti Lietuvos valstybės vadovų. Mhm. Nes taip, jis niekam nevadovavo ir slapstėsi tiesiog. Taip, iš tiesų yra šaika piktavalių, netaktiškų, ksenofobiškų, diktatoriškų ir dar mizoginiškų dėdų. Apsišaukeliai para excellence, gal kas nori pasiginčyti. Mato toksai požiūris į oponentus, tuome tarp tai yra Valdas Rakutis, Vidmantas Valiušaitis, šitas Dalius Stancikas, kurie labiausiai kliūna. Įdomus dalykas, kad, aišku, Rakučių jie negali prikišti, kad jisai neturi istoriko diplomo, vis tik istorijos mokslų daktaras. Tai jam prikišinėja, kad jisai ne tą periodą tyrinėja. Valiušaitis ir Stancikas istoriko diplomų neturi, bet įdomus dalykas, kada, pavyzdžiui, Vanagaitė šitas... kaip jisai. Zurofas? Ne, ne Zurofas, bet... Vanagaitė sakai iškart Zurofas mintyje. Ne. Vanagaitė ir Tomas Venslova, kurie irgi neturi istorikų diplomų, jie nieko prieš. Čia praeina šitas variantas. Ten tam straipsnį, kurį šito epizodo pradžioje paminėjau, ten aš padariau mažą tyrimo darbelį ir išsiaiškinau, kad Tomas Venslova melavo. Tai dar kartą rekomenduoju paskaityti. Va... Žiūrėk, aš tau dar vieną nuostabę citatą išknysiu. Kol tu knysi, turiu pasakyti, kad jau kas, aš nežinau Valiušaičio, aš nežinau ten kitų, bet jau kas, bet Valdas Rakutis didesnio antišovinisto sunku surasti. Aš pagalvojau, kad kai aš skaičiau tą jo tekstą, aš pagalvojau, kad kai jisai ten įsmerkė žodį nacionalistas, tai galvojau, kad tu tikriausiai paburbuliuosi šito klausimu. Aš pagalvojau, ar mes su jo kartais padiskutuojam tą klausimą. Nu, tai ką padarysi? Ne. Žodis savoka nacionalistas, dėl leftistų patiria vis didesnė ir didesnė. Gerai, žiūrėk, tai vat, Valdemaro Klumbio straipsnis Delfyje, kuriame jisai polemizuoja su Vladu Laučiumi, kuris kalba apie tai, jog turi būti tam tikras vieningas istorinis pasakojimas sukurtas. Visuomenė, ne istorikai šauktukas, vengia aštrių klausimų, o iškilęs eilinis skandalas gasinamas radikaliai priešingomis nuomonėmis ir keistomis pažymomis, kurios neįtikina nei vieno. Tai čia apie Stancikos surašytas pažymas genocidos centro. Ir taip tęsis tol, kol neišdrysime atvirai aiškintis to, kas skauda. Ar nepalengvėjo po mūsiškių, kai ilgą laiką kamavęsis slėptas pulinys, galų galės skausmingai trūko. Mūsiškių knyga. Taip. Nu, tai Vanagaitės, tiesiog Zurofo knyga, kurią Vanagaitė pasirašė. Tai štai vadinasi, Stanciko pažymos, kur jam yra keistos, o štai po mūsiškių palengvėjo. Ne, tiesą sakant, ko norėt, kai jisai tam pačiam savo tekste... Rašo, nulatiniai kaltinimai tarnaujant Rusijos propagandai virs raganų medžioklę, taip menančių bauginimų. Geriau būtų apskritai palikti nuo šalyje tas kalbas apie Rusijos įtaką, nebent yra kažkokie aiškus įrodymai, kuriuos turi nagrinėti atitinkamos institucijos, o ne visažininės specialistai. Tai čia 17 metai, gruodžio 17 diena. Praėjo jau... Keturi metai pro Rusijos agresijos Ukrainoje, kurią bei jisai labai irgi terminą sugalvojo. Po Donbasinės periodas. Ok. Nes, matai, jeigu tu pavadinsi informacinio karo metais ar dar kažkuo, tai yra Rusijos agresija, tai, aiškiai bus, o čia po Donbasinės periodas, gražus neutralus terminas, ar ne? Tai turėt galvoj, kad... Dar 14 metų pabaigoje prezidentė Dalia Grybauskaitė labai aiškiai įvardijo faktą, kad Lietuva šiandien yra informacinio karo stovė ir propagandos karo stovė, todėl gintis privalome. Demokratija negali būti skysta blaudė, jinai turi gebėti apsiginti. Tai čia kalba vyriausia kariuomenės vadė, kuri gauna informaciją ne tik tai iš atvirų šaltinių,
Ir kurie aiškiai vardė, kad Lietuva yra informacinio karo stovėje. Visa šitą kompaniją šitą dalyką kategoriškai neigia. Maždaug kalbos apie karą, čia Rakutis, niekus tauškia kažkokus taip pas ten iš istoriko pavirto propagandistų. Aš labai nesąžininkai valdo Andžiūnį. Nu tai vat būtent, kad nesąžininkai, bet jie, iš esmės vat, šitą publiką, po to, kai jisai tampa išrenkamas į komitetą, į istorijos atminties komisijos pirmininkų. Va, tai Nerijus Šepetys rašo pas savo Facebook'e. Štai Valdemaras Klumbys naujausiame žydinių numeryje daug kam pipirų davė, bet daugiausiai ir aštriausiai pipirų teko gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centro vadovui ir jo dešiniai rankai užsimojusiems pajungti menkas istorikų pajėgas valstybės politikai, o iš tiesų administraciniai savivaldybei. Nepaeis šitą kortą, tikiuosi. Ir jam atsako, liberaliai dalia Kodytė buvusi šito centro vadovė. Bijau, kad paeis, Rakutis ėmė tą patį deklaruoja. Tai yra, vat, jie, iš esmės, jie laukia, kol Rakutis paslys, kur galima pradėti masinį polimą. Čia tai, šitas dalykas paaiškina ir tai staigia Amerikos ambasados reakcija, čia, aš manau, suveikė Amerikos žydų komitetas. Galbūt ir iš mūsų pusės buvo, kas padirbėjo, čia aš negaliu kalbėti, bet kada kelių valandų bėgyje į tą jo straipsnį sureaguoja ir užsienį esantis Gabrielius Landsbergis ir Amerikos ambasadorius, Vokietijos ambasadorius, Izraelio ambasadorius, beje, pastarasis labai protingai parašė, nebūtų žydas. Ir taktiškai. Ir taktiškai. Jisai nekalbėjo apie jogus ten holokausių negimus kitus, tai kad, nu blogai. Mhm. Ja, aš skaičiau tą. Ja. Ir paskui Makaraitytė, kur ten iš vis sąmokslo teoriją sukūrė, sujungdama ir Rakutį su Valiušaičiu ir visais kitais. Na ir, sakau, didžiausia Rakučio kaltė, tai kad jisai pirmiausia labai aiškiai įvardyja, kad Birželio sukilimas tai yra Birželio sukilimas prieš sovietus, o tai, kad jisai paskui pavirto į holokaustą, tai atskira tema ir suplakti negalima. Tai, kad jisai kalba apie tai, kad ir sovietai prie to prisidėjo ir buvo kalti. Ne, tu, kad jisai kalba, jog na, Lietuva yra informaciniam kare ir nori, nenori, reikia kariauti. Nu, vat ir viskas, vat ir kaltas. Aišku, labai liūdnai, iš esmės, čia vat, dėl Rakutį aš suprantu, kai gauni tokį spaudimą, kai iš esmės savo partiją tave išduoda. Juk žiūrėk, jį pakvietė ateiti į Seimą, asmeniškai Gabrielius Landsbergis ir Ingrida Šimonytė. Jis pas tai yra pasakęs, anksčiau dar. Ir abu jį pardavė. Šimonytė iš vis kažkur tai pasislėpė po stalu. Ne žodžio nepasakė visą tą istoriją, vis tik tai nevyriausybės vadovė. Kaip ten bebūtų. Nu, Landsbergis iš karto atsiribojo ir iš esmės liepė atsiprašyti. Nu, yra tas, kas nori, gali susirasti, Rakučio didžiulis tekstas yra įdėtas. Aš manau, kad čia labiausiai suveikia data. Ir data, aišku. Aš dar specialiai aiškinausi, Valdo, ar jisai pats parašė, ar jį paprašė parašyti, nes paprašė tai LRT tinklapis, o Makaraitytė LRT dirbantį. Bet čia jisai sakė, ne, čia, sako, mano iniciatyva buvo. Mhm. Sako, aš norėjau, kad nu, kaip geriau, ir ten galiausiai kito paėmė visą tekstą, tai minties nekyla, kad jisai ten kažką tai galėjo ne taip galvoti ir padaryti, kaip ten lietuviškai tas... Minties nusikaltimas, kaip ten Aldous Huxley yra suformulavęs. Ar kuris tenai... Nu, koks skirtumas, bet visi suprantam, apie ką kalba yra. Nu, bet išėjo, kaip išėjo. Dabar aišku, kai, sakoma, mūšis pralaimėtas ir skausmingai pralaimėtas. Valiušaitis irgi, jisai mane biškai nustebino, kad ta tipiška kaunietiško inteligento pozicija. Nu, manęs nenori, nori viso gero. O šiaip tai čia yra nesusiję dalykai, tiesiog kaip juos galima susieti vien to, kad jų požiūris yra, jog valstybė turi turėti savo istorinę politiką. Tiek ir to bendro. O problemos genocido rezistencijos tyrimo centre yra senos ir nei su Rakučiu nesusijusios, nei su Valiušaičiu nesusijusios. Aš pasižiūrėjau, kai ten šneka bendrauja, tai... Nu, kaip kiekvienoj tokio tipo valdiško įstaigo gyvatynas, vis tarpusėje persipikė, maži atlyginimai. Egzistuoja seniai, kurie ten viską tvarko ir įsivaizduoja, kad čia jų privati kontora.
Ir kad nedrįstų politikai, jie aiškint, ką jie turi daryti, jie ką, nesupranta, kad jie atėjo dirbti į politinę įstaigą. Čia neistorinė, rezistencijos tyrimo centras yra politinė institucija, nes jos vadovas skiria Seimas. Tai nėra istorikų savivalda, kaip pavyzdžiui, Vilniaus universiteto istorijos fakultete, kurie patys renkasi savo dekaną, ar kaip istorijos institutė, kurie irgi ten patys tvarkosi. Na, čia jumra paskiriamas viršininkas iš viršaus, kuris sako, ką jūs turi darytis, valstybė jūs įkūrė tam, kad jūs vykdytumėt valstybės politiką. Priešingų atveju grįžkite savo fakultetus ir tenai darbuokitės. Bet šitas dalykas pas jos kategoriškai atmetamas. Kaip čia dabar taip? Nurodinės, ką mes turim tyrti. O paskui pasirodo, kad reikia iškalt partizanų vardus kryškalnį ant paminklo. O genocido rezistencijos tyrimo centras per 25 metus nėra sudaręs partizanų sąrašo pilno. Ir jie dar purkštovė, kaip čia dar kažkoks Valiušaitis drįsta jiems tai prikišti. Nes kaip visada kalti yra tie, kurie panoro tų vardų, o ne istorikai, nes jie, matote, būtų tuos vardus davę tik tai vėliau. Gerai. Jo, čia būtų galima dar ilgai. Būtų galima dar ilgai, bet laikas turbūt baigti. Jo, gerai, tvarkoj. Jūs bačiulis. Algis Ramanauskas. Iki.